Taigi, savaitės vidurys ir šiandien šnekėsim apie errorus. Įsivaizduokite, mes kuriam programą, ne, ir vyksta taip, kad, na, kažkoks erroras, sakykime, kuriam kažkokią tai anketą, ne, pavyzdžiui, reikia įvesti ten amžių ir panašiai. Ir jeigu, sakykime, tas amžius netitinka, kad programa nesustotų, nu, neužsikirstų ir ten nebebūtų galimybės toliau kažką daryti, galima padaryti taip, kad įvykus kažkiam errorui mes rastumėm išeitį ir būtent tos išeities pagalba praneštumėm, sakykime, vartotojui, kur yra erroras. Būtent apie tą errorą ir noriu pašnekėti. Apie būdą, kaip pateikti vartotojui errorą, kur jis būtent yra. Taigi šiandien, kaip matėte, erroras įvyko netgi mano intro. Na, bet yra kaip yra. O mes išmoksim šiandien tris naujus dalykus, tai yra try, throw ir catch. Ja. Pabandysim mesti ir pagauti. Gerai, pradėkime nuo try. Try yra būtent ta vieta, į kurią mes rašysime. Na, mes čia realiai sukursime errorą. Mes galime įsivaizduoti, kur daugmaž gali būti errorai. Ir tarp try, mes, na, try body, kūne, mes sukursim būtent to erroro išeitį. Kad, na, programa nepastriktų, o tiesiog parodytų vartotojui, kur yra klaida. Ir kad tai padaryti, aš susikursiu du kintamuosius. Na, čia bus pavyzdinė pamokėlė, tiesiog tai nebus kažkokia rimta programa. Ir, sakykime, sukursiu du kintamosios, vienas bus tėvas ir, sakykime, jam bus 50 metų, ne? O kitas bus sūnus, kuriam, sakykime, bus 29 metai. Ne? Tuomet susikursiu if sąlygą, ne inf, o if. Ir joje pasirašysiu sąlygą, tai jeigu sūnus, ta prasme, tiksliau sakant, jeigu sūnų daugiau metų bus negu tėvui, tuomet rašysim throw. Ir prie throw reikia parašyti kažką tokio, kad na, mes žinotumėm, kad būtent tai yra būtent šita klaida. Na, reikia kažkaip pasižymėti. Tai dažniausiai yra naudojami skaičiai, kaip pavyzdžiui, internet naršyklė, ne? Fo. Na, turbūt žinot, ką tai reiškia, jeigu nežinot, tai reiškia, kad tiesiog puslapis nerastas. Na, panaudokim ir mes čia šitą 404 klaidą. Ir tiesiog, kai mes gausim kažkokį tai rezultatą ir parašys klaidos numerį, mes žinosim, kuri būtent klaida, atsiprašau, kuri būtent klaida, sakykime, čia jeigu būtų feedbackas ir mums atsiųstų, va, įvyko klaida mūsų programui 404 ir mes atsiverčiam, sakykime, knygą, kuris klaidos surašytos, ar kažkokį failą, ir randam skaičiuką 404 ir žinom, kokia būtent čia klaida yra, ir mes ją ištaisom. Ir, sakykime, dabar čia būtų, sakykime, čia mūsų programėrų vieta, ir vieta, kurią matys useris, yra būtent catch. Ir catch turim sukurti taip pat kažkokį tai kintamai, kuris atstos būtent klaidos numerį. Tai 404 klaidai atstovaus būtent kintamasis x. Ir jau čia mes įsirašysim, sakykime, sijautą, kuris atvaizduos mūsų useriui būtent kokia klaida įvyko. Taigi, sūnus negali būti vyresnis už tėvą. Na ir įdomų modelį galim parašyti klaida numeris 404, ar ne? Ir end lines. Viskas. Pagrindė viskas taip ir turėtų atrodyti. Tiesiog mes prisikūrėm try tiek, kiek mes savo programai, savo žaidimą, ar ką mes bekurtumėm, galime įsivaizduoti, nujausti, kur gali būti klaidos. Ir kadangi aš dabar pasileisiu ir mums nieko netvaizduos, reiškia, mūsų programa ignoruoja būtent šitą try. Ir jisai tiesiog, na, jis išnyksta, ne, nes
Kodėl ignoruoja? Todėl, kad mūsų tėvui yra 50, sūnui 29. O sąlyga yra ar sūnui daugiau, kadangi tai yra sąlyga neteisinga, mūsų try išnyksta ir mūsų programa ar ten žaidimas ar kažkas vyksta toliau. Bet jeigu, sakykime, aš sukeičiau dabar skaičiais, ar ne, sakykime, na, mūsų sūnui būtų 50, o tėvui 29, sakykime, aš padariau klaidą įvesdamas, ne, ten kažkokią anketą ar panašiai. Man iš karto išmestų erorą, sūnus negali būti vyresnis už tėvą, klaida numeris 404. Automatiškai programa būtent šitą if sąlygą, ne, atsiųs, na, jeigu būtų feedbackas, atsiųstų mum, programuotojams, ir mes žinotumėm, kuri tai būtent klaida, o useris jau matytų, kas yra catch, tai yra, na, tai, ką mes matėm mūsų ekrane, šitą užrašą. Taigi, šitas dalykas yra svarbus ir aš manau jis pravers visiems. O su jumis atsisveikinu iki penktadienio ir geros jums savaitės likusios.